Kartu su Andėja sveikiname su jumis visais, sulaukusiais pirmojo šių metų pavasario savaitgalio pabaigos, kovo 3 diena, sekmadienis. Ir aišku, kad tokį taškų kiekį buvo nelengva kompensuoti paskui kitiems komandos žaidėjams. Rendonas Demas, kaip jau teko minėti, visiškai be žaidybinės praktikos. Čia ir Jordano Watsono metimas po driblingo, kairė ranka iš vidutinio nuotolio. Tai vieneris iš šio sezono komandų tarpusavio rungtynių pergalingą metimą buvo pataikęs Watsonas, o čia atsako taškais greitai ir Kėdainiai. Košmariškas pastarasis LKL rungtynės prieš Vilniaus rytą. Bet čia jau puikus perdavimas kairė ranka. Ir Frantz balų rinko per pirmas savo 9 rungtynės. Lietuvos krepšinio lygoje. Gordy Raimi iš to paties kampo. Antras. Teba ten pasitiko ir gerai pasitiko ties tritaškių Watermanas. Dabar Tebas gerai įvertino situaciją. Ir čia... Vaitkas Vaitkus. Ate iš aikštės kampo. Artis Ate. Smeigia tolimą metimą ir kitai. Pamatęs prieš save Brandoną Tebą turbūt užsimanė parodyti, kad ir aš taip moku, bet to parodyti nepavyko. Čia Martynas Arlauskas. Vienas iš tų žaidėjų, kuriem turi duoti tą laisvę ir gyventi su to pliusais ir minusais. Dabar Tebas baudžiamas asmeninis. Kol kas pelnyti taškai. Na, matėm kelis netaiklius Tebo bandymus. Sidurevičius čia dar kart bando laimę. Pirmas tas jo metimas buvo labai netaiklus. Kol kas be šono Maknylo indėlio Kėdainiečiai. Net krepšio dar netakavo. Maknylas nekarto. Tebas krepšį atakuoja ir toliau. Jurgensas. Koro užtvara pakilo prie Jurgenso Watsonas, bet kažkiek gal ir jau nebespėjo. Ignas Vaitkus su kamuoliu gali palaikyti Kėdainiai iki kėlinio pabaigos. Nesirenka to daryti, bet renkasi kitaip užbaigti sėkmingai. Kuri iš šių komandų po šio turo turnyro lentelėje liks paskutinėje vietoje. Šonas Maknylas. Žmogus pergalės išvykoje šiame sezone. 9 žaistų susitikimų, 9 pralaimėjimai. Čia skėčiai. Rungtynių dalį Kėdainių ekipą. Watsonas turi erdvės ir tą erdvę jis išnaudoja. Jurgensas irgi turi laisvės, šoko 2 varžovai prie jo ir kaip gerai įvertina situaciją Estas. Nepagadina nuotaikos tai, jog varžovas laisvas iš pakrepšio pelnė taškus. O dabar jis turi ir daugiau priežasčių. Palaikys kamulį. Dar 5 sekundės, po užtvaras atakuoja Watsonas, 2 ir 3 taškai pailiui. Jau patyrusių žaidėjų, turinčių įnešti ramybės ir kovingumo. Ignas Vaitkus, taiklus, jo 3 taškis. Lekūno verpstė ir klysta Tomas Lekūnas. Watermano rankose perimtas kamuolys, Watermanas iki galo, 2+1. Neišvengia pražangos. Darevičius nuo parkėto Lekūnui, surastas skadimas Džekas, spėja grįžti prie jo Okoro, bet Džekas sėkmingai renka taškus. Oficialias rungtynės abiems komandoms. Manau, tiek vieniem, tiek kitiem. Džeko gražus blokas, bet Okoro pirmas prie kamuolio 17 aukštų ūgio. Iš viso mestų 10 netaiklių metimų. Watermanas ir toliau. Zeino Watermano. Na, dabar jau tas meistriškumas. To Pasvalio amerikiečių duetas nesulaukė. Neblogai padvigubintas Vaitkus, bet atsikratė. Šiaip ne taip kamuoliu. Reimi netaiklėjo Koro. Vaikų ir vietoje. Likus jau mažiau negu 4 sekundėm. O Jordanas Watsonas. Wow. Pataiko metimą, kuris tą +15 suardo net trečdalių galiausiai 10 taškų skirtumų.